televizijos žiūrovai, malonu, kad vėl susitinkam Žalio skonio laidoje, su jumis vėl Irena. Mums taip patiko praeiti snieguolės receptai, kad mes ją pasikvietėm vėl ir jį dėkoju jums, snieguolė, kad sutikot atkeliauti. Mes ir toliau tęsim savo žaliavalgiškas pamokėlės, snieguolė dalinsis savo receptais. Aš noriu padėkoti ir dar už vieną dalyką, snieguolę, nes buvo pati ta moteris, kuri atsiliepė į mano užklausimą apie avižinį senovišką raugintą kisielių. Iš kur pati sužinojo tą receptą? Aš internete pamačiau, aš pati nedariau, bet aš pamačiau ir kadangi mačiau, kad jūs va, klausėt, tai man iš karto, va, kažkas norėjo. Taip, aš įdomu, man tiesiog matyti internete informacijas, kaip sako, klajoja ir man tiesiog nepasisekė. Aš be galo dėkinga, nes iš tikrųjų, kodėl aš jį prisiminiau, nes galvoju, planuoju laidas į priekį ir aš manau, kad artėjant kalėdom mes tikrai pabandysim tą kisielių pasigaminti. Nes tikrai skanus, aš pas Danutę Kunčienę suragausiu, tai man labai patiko. Tokia rūkštelė, tokia kaip drebučiai, tokia labai patiko. Taip, kaip aš sakau, aš jaunystėje prisimenu, kai ant stalo kūčių močiutė padėdavo. Ir aš dabar galvoju, ar močiutė nežinojo, o gal tiesiog kitoks receptas buvo. Nes aš kaip pirmą kartą įsidrasinau paauglę, būdama paragauti tokį sėlius, jis man tikrai buvo kartokas. O va, pačios receptė minima, kad reikia dėti beržo anglies gabalėlį. Jo, ir, gal sutraukė kažką tokį. Ir būtent tas kartumas, jisai prapuola. Nu tai puiku, mes jau ir apie kalėdas kalbamu, dar žiūrėkit, dar mesų vasarą. Taip, velykos ir vasarą, ir uogos, ir grybai, nu žodžiu, žaliavalgių stalas tikrai gausus ir pilnas. Kągi, prieš pradėdama laidą, aš noriu prisiminti mūsų reiškia, žmonės ir kompanijas, kurios mums padeda. Aš dėkoju Babilonui ir dėkoju Rojus kompanijai už pagalbą ir paramą filmuojant mūsų laidas ir besiruošiant, vartojant produktus. Snieguolė, kuo pradžiuginsit mūsų šiandien? Šiandien padarysim, pabandysim kažką pakeisti bulvių košę. Nors aš... Kaip įdomu, tai pasirodo ir bulvių košę gali žaliavagiai. Galima tą, aišku. Daugelis sako, nu, tai skonis gal ne, aišku, gal skonis ne visada toks pats. Nereikia tikėtis, kad skonis bus identiškas tam pačiam produktui, nes tai ne tas pats. Tikrai ne tas pats. Žiūrėkit, dabar yra žmonių, kurie mėsą, sakysim, vegetarai mėsą pakeičia į sojų mėsą, tai irgi ne tas pats. Nu, tikrai, taigi skonis tai ne tas pats. Tikrai taip. Bet, aišku, naudoji kažkokius prieskonius. Tai tada tą skonį tai taikai, nes aš manau, kad daugelis mėgsta ne kiek mėsą, kiek tuos prieskonius toj mėsoji. Aš lygiai tą patį galvoju, nes aš kai gilinausi į veganizmą ir aš svarščiau, ieškojau skirtumų ir medžiagos ir paskui pati per save supratau, kad iš savęs supratau, kad žiūrėkit, mėsą mes verdam, kol jinai nuverda ir jo nieko nebelieka, nei skonio, nei medžiagų. Bet paskui, ką mes darom? Surinkam įvairiausių prieskonių ir tie prieskoniai netgi nusako, sakysim, specifinės šalies, specifinį maistą, ar ne, specifinis prieskonius naudoja skirtingose šalyse, mes mėgstam krapą, svogūną, česnaką, ar ne, ten, kur nors pietuos. Italai mėgsta be galo bazilika, pomidoras, ar ne. Tai va, taip ir gaunasi, pasirodo, iš bulvių košę galima padaryti ne vien tik iš bulvių. Ir kadangi žaliavalgiai iš viso vengia krakmolingų produktų, bulvė tai būtų vienas iš jų, tai mes, ką mes naudosim bulvių košės gamybai? Mes naudosim kalafiorą ir anakardžių riešutus. Anakardžių riešutų šiaip, tai aš pati mėgėjau juos pamirkyti trumpiau, bet pačios prašymo aš juos pamirkiau tiek, kiek prašiai, taip, kad jie... Nu, aš irgi šiaip, tai bet galvoju geriau mirkiau, negu taip, visai nemirkyti. Aišku, supratau. Gerai, tai kągi, dabar aš jau vėl tylėsiu ir žiūrėsiu ir mokysiu juos. Tai jūs gal galite tada į lėkštę daržovės? Ar dar ir daržovių bus? Tai nu, pirmiausia, taip. Susitvarkykim su košė. Tai gerai. Duokit iš karto blenderį, mes iš karto dėsim. Iš karto į blenderį. Taip. Gerai. Va taip suskirstom gabalėliais, nes aiškiai, imsim tik žiedelius. Šiek tiek apsmulkinam, nes taip lengviau malsis blenderį, nes vandenuko nesipila beveik. Čia jūsų labai geras tas su kočėlu.
Taip, jis yra. Iš viso Vitamix, kodėl aš pasirinkau Vitamix dėl peiliuko, žmonės sako galingumas. Galingumas dar pusė bėdos, bet svarbiausia yra peiliukai. Jie yra tokio dizaino, kad jie mala ir riešutus, ir grūdus, ir svarbiausia, jeigu jau sumala blenderis linų sėklas, tai žinokit, jis tikrai yra geras. Nu. Tai šitas tai ir atlieka būtent darbą. Jeigu, kaip sako, gali pasidaryti miltus, tai jau gerai. Taip, taip, tai va dėl to aš jį ir vartoju. Ir vėl mes maitinsim du žmonės, taip? Pagrindė. Aš pagrindė savo ir vyrui darau. Aišku. Nes mes vyru tik vaikas nevalgo mūsų žaliai. Tai vaikui atskirai. Atskirai gaminu. Mylinti mama? O ką padarysi? Dedam anakardžių čia, koks puodelis geras anakardžių. Vienas puodelis anakardžių ir turbūt viena trečioji vidutinio dydžio kalafioro. Nu, čia reikia... Iš tikrųjų, tai turbūt puodelis, ar ne? Irgi geras puodelis, tos. Puodelis anakardžio. Gerai. Čia į krepšį dėkime apačioje. Ir dabar ko mums dar čia reikės? Citrinų sulčių reikės. Aš tam kartu padėsiu. Reikės citrinų sulčių. Pusė citrinos užteks ar pilsim visą? Žin, kokia citrina. Taip, teisingai būna tokių, kad nieko neįstos iš jos. Šita tokia didelė gantai. Ir sultinga. Kadangi vandenuko neina, tai kad neperūkštinčiau. Visai vandenuko nepilsim. Reikės, nes šiek tiek sojus. Sojos padažai. Jis yra fermentuotas, taip? Uh-huh. Taip. Paruoštas specialiai šaukštas. Nu, valgomas geras šaukštas. Šaukštas, jo. Paskui, jeigu reikia, tai depilu išmaišau. Uh-huh. Mažas šaukštukas aliejaus. Arbatinis šaukštelis aliejaus. Taip, nes čia riešutus naudojam, tai jau... Mes tenkiamės nemaišyti skirtingų rūšių riebalų. Tai čia tik tai, kad... Tekstūrai. Sujungti. Šiek tiek druskos. Turbūt pusė arbatinio šaukštelio. Taip, nes sojas bijom, tai nes... Soja yra suroka. Taip. Ir dabar visi. Šiek tiek vandenuko. Porą šaukštų, nedaugiau. Nedaugiau. Reikia. Malant pažiūrėsim, kaip gausius konsistenciją. Kas nebūtų skysta, ar ne? Taip. Ir va čia dabar mato, tai yra grūstuvė, jinai labai reikalinga šiuo atveju, ne šiaip. Sakysim, aš ją dažnai naudoju, jeigu kietesni produktai ir malant jie užstringa, tada aš pamaišau, paspaudžiu. O čia, kadangi nėra vandenuko ir kalafioras yra sausas produktas, yra anakardžiai sausas produktas, tiesa, mes turim šiek tiek citrinos. Ir sojos porą šaukštų. Ir dar įpylėm porą šaukštų vandenuko, kad tiesiog motoras atlaikytų ir susimaltų mūsų produktai. Tai kągi, bandysim malti. Jungiam į mažiausių greičių, kaip visada. Truputį padedam. Neblogai malasi. Dabar didinam greitį. Na, patikrinkim. Nu, paragaujam, patikrinam. Pažiūrėkim, gal ko nors trūksta, gal per daug. Gal truputėlį citrinos. O šiaip tekstūra? Tekstūra gera. Nu, viskas taip. Permaišom. Na ir dar kartelį sumaišysim dabar masę. Maistas geras, vertingas. Ir skanus, svarbiausias skanus. Nu va, parodykim žiūrovam ant mentelės, iškelkit va. Ko ne bulvių košė?
Mama, tai grūsdavo su grūstuvė, kočėlo vadinamo, ir visada bėgdavo laižyti. Sako, dukra, nelaižyk, nes gausi vyrą ilgą nosį. O kai buvo? Mylėjau, kokis, koks skirtumas, kokia buvo nosis. Svarbiausia, kočėlą reikdavo nulaižyti. O kadangi dar turėjau sesę, tai mes susipešdavom. Tai mama irgi gudraudavo, bet abi gaudavom palaižyti kočėlą, nulaižyti. Ir aš mėgdavau kočėlą, tikrai laižyti. Na va, puiku. Nors aš labiau mėgdavau žalios bulvės valyti. Vaikystė. Yra vaikų, mano vyresnėlė, jinai pamatydavo, jeigu aš tik lupus svagūną, tai jinai griebdavo svagūną nelupta, nusilupdavo ir valgydavo kaip obuolį. Na, o kągi mes dabar valgysim su bulvių košė, ką mes prie daržovių? Bulvių košė? Daržovių, pjaustysim daržovių. Pjaustysim daržovių? Puiku. Štai mūsų bulvių košė iš kalafiorų. Reiktų pavadinimą kokį sugalvo. Čia kokių kalafiorų košė gaunas. Bet mes norim pakeisti bulvių košę, tai pasakysim kalafiorų netiks. Bulvių košė žmonėm. Iš kalafiorų. Na ką? Pirmoji dalis patiekalo yra paruošta, mes turim paruošę bulvių košę iš kalafijorų, o dabar mes ją valgysim su smulkintomis daržovėmis. Aš dažnai susiduriu su tokiu, sakyčiau, nedideliu akmenuku žalia valgiškiam keli. Žmonės sako, ai, tai aš tarkos neturiu. Aš sakau, tai nesvarbu, aš, pavyzdžiui, mėgstu savo tarko, o snieguolį, kiek aš žinau, nei... Aš mėgstu peilį. Tai va, tai mes dabar ir pasidalinsim. Aš pjaustysiu dalį daržovį ir pati pjaustysiu. Gerai, aš naudosiu tarką, kaip visada. O aš peilį. O tu peilį. Varkoj, mes nusistatom. Paprikos. Nusistatom peilį. Aš parinksiu tokį dantukų dydį, kuris man leis supjaustyti daržovės būtent taip, kaip aš noriu. Man snieguolė patikėjo cukiniją. Supjaustyti ir agurką, taip? Taip. Tinka. Aš cukiniją padalinau į dvi dalis, nes noriu, kad šiaudeliai būtų tokio ilgio. Ir dabar su tarka smulkinam. Ir valieka tokie piršteliai. Va. Tokie gabalėliai. Šita cukinija ir jaunutė ir nedaug sėklų paprastai. Sėklos yra minkštos, todėl gaunasi kartais minkšti šiaudeliai. Aš manau, ar užteks mums vienos dalies cukinijos, ar reikia visą suskutinti? Manau, kad užteks vienos dalies mums. Nes yra kitokių dar. Vieną agurką gal? Taip va. Gerai. O pomidoras tinka? Mes pamiršom morką, mes galėtume ir morką. Ir morką galima. Bet šiandien apsysim. Su minkštesniem. Ir agurkiuką. Aš iš čia pasimsiu. O aš tokį papuošiu bulvių košę. Galima truputėlį pipiriukų. Tai tikrai primintų bulvių košę. Va taip. Agurkas jau minkštas, todėl sunku. Bet dėl to aš peilį ir naudoju. Taip, iš tikrųjų, taip. Na, va, aš dėsiu sudėti pačiai. O saliero kotelių galima? Galima. Irgi labai tinka. Salierai labai skanus. Čia įvairiausios daržovės tinka. Kokių turite ant... Tuo metu namuose baltas ridikas labai tinka. Turiu balto ridiką. Kas augina vasarą ropės. Ropės, kaip skanu. Salotos lapai puikiausia tiktų. Iš viso galima į salotos lapą taip? Šaukštą košės įdėti. Daržovė ir labai taip. Puikus pietas. Tikrai taip. O kuo mes papuošim? Irgi petražolės gyvalėlių. O vėliau.
Nu va. Mūsų pietus paruošti. Skanaus. Būkim sveiki. Kągi, pasidarėm bulvių košę, pasipjaustėm daržovių. Patiekalas kaip praruoštas. Kadangi stengiamės nufilmuoti mažiausiai du patiekalus, paprašysim, kad pasidalintum skane ir įdomia, kiek aš jau girdėjau iš recepto ir rinkau produktus Babilono Norfos parduotuvėje. Aš jau supratau, kad bus tokia, sakyčiau, pikantiška sriuba. Nu, tokia truputėlė, nes mes labai šeimoje mėgstam šitas trintas sriubas. Ir tikrai jų daug valgom. Tai nuolat ieškau kokio nors įdomesnio recepto. Nors dažniausiai visi jie būna gan paprasti, keletų produktų tik tai, tai šitas irgi bus labai paprastas. Naudosim ananasą, agurkus, truputis čili, žaliosios citrinos, nu ir viskas. Taip, ir galim viskas, daryti. Ir rankų darbas. Taip. Raitojomės rankovės. Kaip lengvai įpratusi. Jo, aš labai, na, dabar išmokau tikrinti taip. Jeigu lapas įsitraukia, vadinasi, jį galima pirkti ananasą. Jūs galite agurkus tiesiai į blenderį susmulkit šiek tiek ir... Nu, nenori manęs laikyti be darbo, aš noriu žiūrėti, ką tu darai. Nu gerai tada. O agurkus kaip reikia smulkinti? Čia nereikia nieko smulkinti. Tai... Viskas įdėsis į vitamins. Taip. Suprasta. Viskas plaksis, tai tiesiog... Keletą dalių ir viskas. Bet šitas sriubelės, šitas sriubos receptas yra daug lengviau padaromas, nes bulvių košėje vandens nebuvo ir reikėjo. Taip. Stengtis. Abu agurkėlius dedam? Abu. O čia produktai sultingi, taip kad bus nesudėtinga. Taip, tai ir vandens. Ar jis sriubytė vanduo? Vis tiek pilasis vanduo. Reikia vandenuko, nu tai taip, bus tiršta tokia. O košė reikalauja tirštumo, taip kad reikia žiūrėti, nesumaišyti receptų, kad iš košės sriuba nepasidarytų. Galit. Gerai, aš paduosiu. Na, kaip paprastai. Tų visokių variantų yra kaip jaustyti ananasą, bet žiūriu, kad šitas labai lengvas ir paprastas. Čia dar šiek tiek reikia. Ir kiek to ananaso pusę sudėdam? Pusę. Dažniausiai nuo agurkų priklauso. Agurkai mažučiai mūsų. Mažučiai šitą, tai dėsim truputėlį mažiau ananasų. O maždaug koks santykis? Vienas prie dviejų? Viena dalis agurkų ir dvi ananasų? Maždaug taip? Agurkų daugiau truputėlį reikėtų. Supratau, aš būčiau sumaišius. Aš mėgstu ananasą, tai būčiau atvirkščiai padaręs. Na, aišku, pagal skonį. Žaliosios citrinos, nes čia iš tas sriubą labai tinka žalioji citrina. Jis neduoja tokį pikantišką skonį. Pusės užteks? Pusės užteks gal. Ir čia labai tinka šitas aštrusis pipiras. Su sėklelėm. Aš tai sėklelės išimu. Aišku, nežinau, kiek aštrus, nes ne visada šitie būna aštrus. Jie ganėtinai karšti iš tikrųjų yra. Ganėtinai karšti. Šitą papuošimą padėsim. Reikia svogūnuko. O svogūno kiek? Nedaug, ne vienas dalies. Tai... Skiltelė tokia. Ir jeigu bei ketvirtį supjaustytume, tai viena ketvirtoji. Viena ketvirtoji. Taip. Šiek tiek druskos. Nes pakankamai ne tokia... Salsteliu jūs gaunas nuo ananaso. Ir šlakelis. Vienas šaukštas nedaugiau. Okay. Ir dabar dar vandenuko? Ir vandenuko. Nu, bandom. Kad už apsimtų pusę. Jo, ne visi, nes ananasas ir agurkas ganėtinai sultingi. Ir... Supratau.
Aš pamiršau paklausti, kaip ilgai norim malti? Mes norim, kad jinai būtų šilkinė, ar būtų truputį? Truputį, kad būtų pakramtyti, nes dar įpjausiasi mananaso ir pakramtymai. Tai tada paragaujam. Viskas. Ragaujam. Ir bandom. Bet spalva graži žalia. Tai čia iš tos rubyto viso. Kaip krepia agurkais. Agurkais ir ananasais. Nes žalia citrina šį kartą buvo mažutė. Bet jau dėsim taip. Truputėlį. Dar du skaitis. Mamato, čia tas atvejas, kada reikia ragauti ir jeigu ko trūksta, visada galima dadėti. Nereikia pridėti per daug. Taip, geriau pataisyti, jau neišimti. Jau išimti nebeišimsim. Tai dabar tik tai sumaišom, jau taip, man tai sumaišom, nebereikia. Taip, sumaišom, tik tai ir viskas. Sriuba paruošta. Pilam į lėkštelę. Kokia graži žalia spalva. Ir pipiriukas matosi. Dar įpjaustysim šiek tiek ananaso. Kad kramtyti būtų taip. Ką? Taip pat galima, o kažin, jeigu paprikos įdėti raudonos, aš tik taip fantazuoju, nes man jau mintys sukasi, jau aš galvoju, kuriu naujus receptus. Aš manau, kad viskas įmanoma. Nes jinai saldi, tokia būtų visai irgi, bet mažais gabalėliais pakramtymu. Aš dar šiek tiek būna agurko įstarkuoju. Čia tokia gaiviai pavasarinė sriuba. Tikrai. Labai tinka karštą vasaros dieną. Kas mėgšta, aštriau dėkit daugiau. Kas nepratė, nepadauginkit. Jis karšta, iš tikrųjų, burneliai pasidaro. Nes ne visi prie aštriau skonio pripratė. Tikrai taip. Puiku. Ir kaip sriuba vadinasi? Ananaso agurkų gazpačio. Gazpačio. Ananaso agurkų gazpačio. Būkim sveiki. Visada labai gaila, bet mūsų laikas jau į pabaigą. Greit prabėgo. Tikrai taip, dirbant ir bendraujant ir kuriant kažką tai naujo ir skanaus, visada laikas greit prabėga. Todėl aš noriu padėkoti ir aš tikrai su viltim išreikšiu norą ir noriu pakviesti jūs vėl grįžti, kai turėsit laiko progos ar galimybių. Ačiū tikrai. O į tą laiką žiūrovų paprašysim išbandyti receptus ir atsiųsti mums savo atsiliepimus. Nes mes tikrai su meile ir dideliu nuoširdumu dalinamės tuo, ką esam patyrę tuo, kaip mes gyvenam pačios. Ir aš manau, kad kadangi mes jau buvom vienoj pusėj, mes dabar kitoj pusėj mitybos skalės, ar ne, žinokit, tikrai tik dėl to, kad verta pabandyti, jeigu nebandysit, niekad nežinosit, ar tai skanu ar ne. Tad, baigdama, dėkoju Babilonui ir dėkoju Rojus. .lt kompanijai. Dar kartą dėkoju Snieguolį už suteiktas, kaip sako, galimybę pažinti pačią ir pasidalinti skaniais receptais. Ir kągi, turiu iki sekančio karto, aš turiu sudie, iki susitikimų. Ir prašau, aplankykit mus facebook.com socialiniam tinklapyje, puslapyje Žalias skonis. Lauksime jūsų visų ten. Dėkui, sudie. Iki.